šiandien 7 Kauno dienose. Ne tau turi atnešti žinias, tu turi jas ateiti pasiimti. Mes tik tais gavom pažymį 2-3 minus. Aš tokia žvaigždė pasijutau. Vakarai buvo užmiršę pilsus skaidėjas, kad visada reikia ardyti bet kokiu būdu Rusijos imperiją. Vagono duris pasidaro, išeina pilsuskis ir pasižiūri su savo tais ūsais. Kaunas, Nemuno sala. Pasiruoškite apsauginius šalmus, iš po žemių kasasi naujoji mokslo šventovė. Duosite šalmą? Taip. Šalmas. Ačiū. Man šalmas. Ačiū. Na, pasiruošę? Esame Nemuno saloje. Žadama, kad šių metų pabaigoje pirksime bilietus į pirmąjį Lietuvoje mokslo ir inovacijų centrą. Tai ne muziejus ir eksponatai čia tikrai nestovės už vitrinų. Tai viena didelė bandymų laboratorija, į kurią lankytojai pateks neįprastų būdu – per stogą, kuri šiuo metu keliauja iš Ispanijos. Ekspozicija kurs Lenkijos bendrovė dirbanti šioje srityje daugiau nei 20 metų. Gerai žinoma Europoje, sukūrusi ekspozicijas Nacionaliniam banko pinigų centrui ar Koperniko mokslo muziejų Varšuvoje, su kuriuo ateityje ketinama bendradarbiauti. Mokslo centre būtina apsilankyti mažiausiai 3 kartus gyvenime. Pirmą kartą, kai tu esi vaikas, antrą kartą, kai turi vaikų, o trečią kartą, kai turi anūkų. Atlikta jau 2/3 statybos darbų, beveik 12 tūkstančių kvadratinių metrų plote pastatytos sienos perdangos išlietos grindis. Laukia stogo apšiltinimo vidaus apdailos darbai. Pastatas atkartojantis Nemuno salos reljefą, ko gero nustebins inovatyviais sprendimais. Turim tokį labai įdomų aparatą, va šitą uždengtą. Jisai yra pirmasis toksai Lietuvoj, tai yra šalčio gaminimo mašina, chilleris. Kaune yra šiukšlių deginimo gamykla, kuri gamina šilumą, kuri centriniai šildymo tinklais atkeliauja į mūsų namus. Bet vasarą šiukšlės vis tiek reikia deginti, o šilumos dėti nėra kur. Tai iš esmės tai yra atliekos, kuris išmeta į aplinką. Šitas aparatas padaro taip, kad šiluma vasarą iš tos deginimo gamyklos atkeliauja į šitą aparatą, yra paverčiama šalčiu ir keliauja vėdinti patalpų. Puikus sprendimas ir kitoms įmonėms, besirūpinančioms tvarumu bei susiduriančioms su šiluminės energijos pertekliumi. Tai užeikit, čia yra mūsų nuolatinės ekspozicijos salė. Pradėjome mokslo salą statyti, turėjom tokias 3 kertinės idėjas. Tai yra žmogus, gamta ir aplinka ir kaip tie 3 dalykai tarpusavyje yra susiję. Didžioji dalis patalpų išsidėšiusios požeminiuose aukštuose. Čia bus įrengtos interaktyvios nuolatinės ir kintančios ekspozicijos su 150 eksponatų, unikali virtualių projekcijų erdvė, Steam laboratorijos. Atskira ekspozicija bus įrengta ir patiems mažiausiams, o vyresnieji galės eksperimentuoti ir sužinoti, kaip jų elgesys veikia aplinką. Pavyzdžiui, į mokyklą važiuoti troleibusu, dviračiu ar prašyti mamos, kad nuvežtų šeimos automobiliu. Visose ekspozicijose yra tiek labai paprastų principinius fizikos, sakykim, dėsnius, atliepiančių eksponatų, pavyzdžiui, kaip keliauja kraujas mūsų kūne, ne? Arba kodėl obuoliai krenta nuo medžių. Ne? Bet turime ir tokių eksponatų, kurie yra keliantys moralinius klausimus. Ne? Pavyzdžiui, kokį maistą rinksimės, kaip keliausim, kiek ilgai norėsime gyventi, ne? Tai reiškia, kaip savo išteklius naudosim. Ir labai tas įdomus dalykas, kad kiekvienoje ekspozicijos dalyje bus bent vienas eksponatas, kuriame mes esame prašysim priimti sprendimą apie tai, kaip tu renkiesi gyventi. Ne? Pavyzdžiui, ateini į parduotuvę ir renkiesi maistą. Tu gali rinktis obuolį lietuvišką, arba tu gali plasmasį supakuotą avokado gabaliuką. Ne? Mes įvertinam pakuotę, įvertinam kelionės laiką, visą kitą. Ir tada vertinam, kokį poveikį tavo pasirinkimai parduotuvėje daro aplinkai. Kiekvienam gyvenimo žingsnį mes kažko mokomės. Tai labai svarbu, kad mokytis būtų smagu. Mes skundžiamės, kad trūksta tiksliųjų mokslų specialistų, kad kažko neišmokstam, kažko nesužinom, bet 140 eksponatų yra labai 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 daug. Tu turbūt per vieną dieną gal net visur nepasižiūrėsi. Bet gal vienas, gal kitas tau įstriks galvoj ir tu grįši namo ir sakysi, mama, žinok, mes tenaisi, taip sprogdinom arba kažką darėm. Ir galbūt tada tu norėsi nueiti ir išsiaiškinti, tai kodėl tas dalykas sprogo, kodėl jisai degė, kodėl jisai kilo, kodėl jisai krito, nežinau.
Planuojama į laboratorijas ir ekspozicijas investuoti 10 milijonų eurų. Mokslo sala – ne tik muziejus, bet ir tvarios energijos gamintoja. Mes dabar nematom, nes viršaus yra užsnygę, bet čia yra saulės kolektoriai. Šitas stiklas, kuris šiaip praleidžia šviesą, yra saulės kolektoriai ir jie taip pat gamina saulės energiją šitam pastatui. Čia yra antra pastato dalis, tai yra virtualių projekcijų erdvė. Tai čianais stovės 11 metrų kupolas, kuris kils nuo žemės iki dar aukščiau negu šitie pastoliai. Po kupolų šio laikiškas planetariumas, kuriame ne tik kosmoso platybės, čia bus galima pamatyti žmogaus nervų sistemą ar kraujotaką. Moksleiviai galės susipažinti ne tik su gamtos mokslais, bet ir su inžinerijos, matematikos mokslų dėsniais, naujausiomis technologijomis bei atradimais. Mokslo saloje mokyklos bus kviečiamos rengti pamokas. Tai yra vieta, kuriuose mes turėsim laboratorinę įrangą ir mokiniai galės ateiti ir vykdyti eksperimentus. Tiek iš ryto planuojam laiką formalaus ugdymo, tai reiškia, kad klasės atvažiuoja ir tai, ką paprastai mokytųsi chemiją, biologiją, fiziką arba panašius dalykus savo mokykloje, čianais galės atlikti STEM laboratorijose, o po pietų neformalaus ugdymo laikas. Pradėjome keliauti per Europą ir susitikinėti su kitų mokslo centrų atstovais, bendrauti, ieškoti geriausią būdą pastatyti mokslo centrą, visgi pirmąjį Lietuvoje. Ir kai tu pradedi keliauti ir matyti, tu pradedi norėti dalyvauti, ne žiūrėti, o dalyvauti tame visame pažiminime. Ir nesvarbu, į kokį muziejų paskui jau atėjau, visą laiką norisi ką nors paliesti, pažiūrėti, o ką šitas daro, nes kažką turi daryti, tu turi dalyvauti, ne tau turi atnešti žinias, tu turi jas ateiti pasiimti. Čia yra ta paskutinė dalis, kurios dar esam nepabaigę statyti. Tai čia yra 26 metrų, tas didžiausias mūsų diskas. Tai yra labai labai sudėtinga konstrukcija, kaip matot. Tai šitas visas skylė, kurią matom, bus apjuosta stiklu. Iš vidaus atrodė šita vieta va taip, apjuosta berėmių stiklu tokiu lenktu. Tai jinai, tas stiklas yra vienas sudėtingiausių šito pastato elementų, kuris šiuo metu gaminamas Ispanijoje ir keliauja čia, nes reikalingas 8 metrų aukščio stiklo lakštas, kuris tokių didelių nebūna. Ir iš viršaus mes matysim va tokį vaizdą. Tai reiškia, čia galėsim nuo tos pusės patekti laiptais. Muziejaus stogas bus apželdintas ir ant jo bus galima vaikščioti, o lankytojų akį trauks tarsi sklendžiantis ore, įspūdingas 30 metrų skersmens pasviręs diskas, žymintis pagrindinį pastato įėjimą. Visas diskas skambės ant vienos sijos. Tai, sakau, mokslo centras ne tik savo ekspoziciją, bet ir architektūrą ir konstrukcijomis iš tikrųjų yra mokslo stebuklas. Skelbiama projekto vertė maždaug 35 milijonai eurų. Didžiausia pinigų dalį sudaro ES fondų lėšos. Pabaigai viena detalė. Kauno savivaldybės informacinėme pranešime skelbiama, kad šis mokslo salos centras bus unikalus. Ir konkurse viena sąlygų buvo projekto originalumas. Vis tik akyli Kauno architektai pastebėjo, kad mokslo salos centro projektuotojai, australų ir ispanų architektai, labai panašų projektą pateikė konkursui Limoje, Pietų Amerikoje. Tik nelaimėjo, o Kaunui jis tiko. Jeigu matematikui užtenka kreidos ir lentos, tai chemikui reikia teorijos, praktikos ir eksperimento. Vakarai buvo užmiršę pilsuskų idėjas, kad visada reikia ardyti bet kokiu būdu Rusijos imperiją. Vagono durys prasidaro, išeina pilsuskus ir pasižiūri su savo tais ūsais. Jūsų laikas 450. Lietuvoje trūksta chemijos mokytojų. O ko trūksta patiems chemijos mokytojams? Kauno Dariaus ir Girėno gimnazijos chemijos mokytoja Raimonda Janickienė. Ar prisimenate savo pirmąjį mokytoją, o gal kuriam mokytojui norėtumėte padėkoti? Be abejo, padėkoti galima ne tik pirmam, bet ir visiems likusiems mokytojams. O šiaip tai labai prisimenu savo pirmąją chemijos mokytoją. Buvo ji labai griežta, reiškia, parašė visą klasę kontrolinį darbą ir visi vaikai gavo dvejetus, mes tik tais du vaikai gavom tokį pažymį, 2.3-. Ir žinokit, aš tokia žvaigždė pasijutau,
grįžau į namus, sėdau prie tos knygos ir man kažkaip ta chemija į tas smegenis įsirašė. Ir dar antras dalykas, kur ji mus suorientavo, tai buvo paprasčiausia išgarinti druską. Tais laikais druska buvo labai pilka, vadinosi kamina syl. Ir dabar kartais jos iš Ukrainos atveždavo, bet ji būdavo tokia purvina, pilka, tos baltos gražios nebuvo. Ir mokytoja sako, vaikai, išgarinkit druską ir atneškit man ją baltą. Įdedi į vandenį, tie visi mauriukai išplaukdavo į paviršių, nors toje druskoje yra pusė periodinės lentelės elementų. Ir paskui išgaruodavo vanduo ir ant dugno likdavo balti kristalai. Mokytoja Lizdelienė, Klaipėdoje, aš klaipėdietė. Aš įstojau į tuo metu Kauno politechnikos institutą, chemijos technologijos fakultetą. Tais laikais buvo sintetinis pluoštas kapronas. Ir mes jį dažėm įvairiausiais dažais. Jeigu tu nudažai audinį, tu turi jį užtvirtinti. Taip, paskui tu turi atlikti bandymus, ar prakaitas veikia, ar ten veikia dar kiti aplinkos poveikiai. Ir tai yra įdomus tyriamasis darbas. Chemija daugeliui asocijuojasi su sprogimu, sprogimo reakcija, ar teko susidurti. Be abejo, kad teko. Bet čia jau institute atlikau pas Kutkevičių studentai, būdami atlikome laboratorinius darbus ir distiliavau eterį. Žinot, prie traukos spintos eina daug grupiokų, pasišnekam, anekdotai ir panašiai. Ir man tas eteris užsidegė. Užsidegė visa traukos spinta. O mums reikėdavo priduoti darbą. Ką tu padarėjai? Man draugeliai pripilstė į kolbutį. Raima sako, tu nešk, parodysi. Aš atnešu. Sako, gerbiamoji, papasakokite, kaip jūs distiliavote. Nu ir viskas. Ir sakau, nedistiliavau, užsidegiau. Tai va, buvo tokia pirma degimo reakcija. Po keletos metų Lietuvoje labai trūks chemijos mokytojų. Kaip manote, kodėl jaunimas nesirenka šios profesijos? Jeigu matematikui užtenka kreidos ir lentos, nu, pavyzdžiui, ten sprendimui, ar ne, tai chemikui reikia teorijos, praktikos ir eksperimento. O pas mus eksperimentinė bazė mokyklose yra labai prasta. Ir aš niekaip nesuprantu, kodėl va 30 metų praėjo po nepriklausomybės ir pažiūrėkime į mokyklas, visos jos turi chemijos kabinetus, tiesa, jie išpuoselėti, gražus, ar ne, bet neturi chemijos laboratorijos, juk ateina į klasę 30 vaikų, tai jūs įsivaizduokit, kaip mokytojui užkabinti tą vaiką su eksperimentu, kaip jam ant 15 stalų per 40 minučių ir išdėlioti priemonės ir dar vaikas turi turėti pirštinės, halatą, akinius apsauginius. Po 40 minučių ateina kita klasė. Tai yra labai sudėtinga. Turi turėti mokytojas ir pagalbininką. Tai va, tai šitas dalykas, kad vaikai neprisiliečia prie eksperimento, tai yra vienas minusas. Nors dabar, pavyzdžiui, mūsų gimnazija turi sudariusi sutartį su VDU. Ir mes mokinukus vedame į gamtos fakulteto paskaitas, praktikumus, į humanitarinį fakultetą. Ir vaikai klauso paskaitas ir atlieka praktikos darbus. Tai va dabar vaikam yra langas į tą chemiją. Jau kažkiek tos chemijos reklamos yra daugiau. Na, o kodėl chemijos mokytoja nesirenka? Čia jau yra visuomenės požiūris, jūs patys žinote, į mokytojai. Ir vaikai šitą mato, šitą jaučia ir jie mato, kokiomis mes sąlygomis dirbame. Na, aišku, čia ir finansai susiveda, bet pagrindė, manyčiau, tai yra toks mokytojo darbas asocijuojasi su tokiu sunkiu psichologiniu bendravimu.
Nes ir tu esi vienas klasėje, o į tave žiūri 60 akių. Tu turi būti labai stiprus. Mūsų profesija yra unikali ir aš ją didžiuojasi. Ar aš galiu pareklamuoti ją? Štai, nei vienoj profesijoje šitaip žmonės nedraugauja, nebendrauja su jaunimu, kaip mes mokytojai. Ir mes einam koja kojų su jaunimu. Ir žiūrėkit, nei vienoj profesijoje nėra tokių švenčių, kaip mes turime. Rugsėjo 1, ar ne, 100-dienį, paskutinį skambutį. Ir tu pamatai, kai ateina pas tave 9-okiukai, nu mažiuliukai tokie, visai bailus, o paskui kokius mes juos išleidžiame. Tai yra didžiulė laimė, bet valstybė turi mum padėti. Mums padėti būti oriems. Kauno Lietuva prarastas Vilnius ir žemaitiškos šaknys. Lietuviškoji Pilsudskio biografija. Vilnietis, istorinių romanų autorius ir tinklaraštininkas slapyvardžių gyvenimo stebėtojas Regimantas Dima atvyko į Kauną pristatyti savo naujausios knygos. Pristatymas vyko Kauno viešojoje bibliotekoje. Renginiui dirigavo architektas Audrys Karalius. Kaunas gavo šitą savo modernizmo veidą dėka Pilsudskio. Ir tik dėka Pilsudskio mes šiandien einam į UNESCO su Kauno modernizmo architektūra. Taip. Ir praktiškai Pilsudskiui niekas dorai net nepadėkojo. Taip. Ir praėjo 100 metų, mums jau laikas susitaikyti su Lenkais, ko gero. Ir mes vakar oficialiai uždarėm Lenkų-Lietuvių karą. Tai vyko Vytauto Landsbergio Žemkalnio projektuotame modernistinėme pastate, kur dabar biblioteka, reiškia. Ir praktiškai Lietuvių-Lenkų karas yra baigtas. Pilsudskio biografija Žavingasis šunsnukis – paskutinioji trilogijos apie kovas prieš Rusijos imperiją dalis. Vienas iš kovotojų – žemaičių bajoras Juzefas Pilsudskis. Žemaičiai save laiko ir mūsų pašnekovai. Karalius rūbininkas. Jo tėvas yra žemaitis, o mano mama. Ir, reiškia, tos knygos visos yra apie žemaičius. Kai kalbėti nebemokam, kai sakoma, jau išdavėm savo protėvių kalbą. Sėdame į automobilį. Prie vairo Regimantas Dima. Apie Kauną, Pilsudskį ir rašytojo Adomo Mickevičiaus pamokas, kad su Rusija reikia kovoti gudrumu. Būti lapėmis. Ne liūtais, bet lapėmis. Smogti priešui netikėtai ir užimant, dar geriau užimant aukštas pareigas. Ir Pilsudskis yra vienintelis vyras iš tų žemaičių bajorų, kuriam tai pasisekė. Jisai 1920 metais sutriuškino raudonojo Napoleono Tuchačevskio armiją prie Varšuvos. Iš esmės viską tą patį daro dabar Ukraina. Tik tai Pilsudskio laimė, tai yra Lenkijos laimė tada buvo tame, kad Pilsudskis buvo ir Zelenskis, ir generolas Zalužnas, ir net Arestovičius vienam asmenys buvo ir propagandininkas, ir generolas, ir valstybės vadovas. Tai truputį jam lengviau buvo tą viską gyvendinti, bet ir man labai svarbu buvo, kad mes Pilsudskį žinome iš vienos pusės, kaip niekša, kad jis atėmė iš Lietuvos jos istorinę sostinę. Bet tiesiog norėjau papasakoti visiems žmonėm, kad tai yra daugiau, įdomiau yra apie Pilsudskį. Sakysim, 1908 metų apiplėšimas Bezdonių traukinio, kuris pradėjo rinkti pinigus būsimai Lenkijos kariuomeniai. Lietuviai tuo tarpu dar net nesvajojo 1918 metais, sakė, kad mums kariuomenės nereikės. Valdemaras Smetona. Jis iki tol buvo partijos vadovas, karinio sparno vadovas, bet pats nekarto nedalyvavo tokioje akcijoje, kur mėtomos bombos, kur šaudoma tikrais šoviniais. Ir kas svarbiausia, jisai pirmą kartą būdamas mūšyje nepasimetė ir grinai keiksmažodžiais ir savo psichologinę įtaigą sugebėjo priversti žandarus atidaryti šarvuoto vagono duris ten, kur sudėti visi pinigai. Jie skirti buvo kurti Lenkijos kariuomenės. Jau 1908 metais suvokė, kad Rusiją galima įveikti tik tai jėga
Ir per 12 metų jisai nukalė 600 tūkstančių karių, kariuomenę, didžiulę milžinišką jėgą. Užgrūdino karininkus, seržantus, galima sakyti, kovose pirmojo pasaulinio karo. Ir tai buvo jau pajėgiausia, ko gero, rytų Europos armija. Vakarai, kurie buvo užmiršę Pilsudskio idėjas, kad visada reikia ardyti bet kokiu būdu Rusijos imperiją, visada reikia laukti iš Rusijos agresijos, vakarai buvo truputį primiršę. Vienintelė, kurie tą primindavo, tai buvo Lenkija, Lietuva. Ir iš esmės daugiau niekas laikė mus, nu, ir Lenkus, ir Lietuvius dabartinius politikus, kad mes truputį šizofreniškai bijom Rusijos. Dar viena romano verta tema – Pilsudskis ir jo moterys. Du kartus vedęs, dėl meilės keitęs net religiją ir nepaisant netobulos išvaizdos labai mylimas moterų. Nors jis buvo išmuštais dantim, sakysim, tie vešlus marketinginiai ūsai, taip sakant, jo, pagal kuriuos jis atpažįstamas, iš tikrųjų slėpė įdą jo, nes jam per Irkutsko kalėjime buvo išmušti dantis. Ir jisai ne iš gero gyvenimo tos ūsus nešio, nenorėdamas pasipaikuoti. Norėdamas vesti pirmąją žmoną, Mariją, jisai paliko katalikų tikėjimą ir tapo reformato evangeliku. O po to vėl revoliucinis darbas ir ginklanešė Aleksandrą, tam planuojant apiplėšti banką Kijeve. Na, įstrigo jam į širdį, įsimylėjo vėl daug metų jaunesnė, kaip ir viskas pas Pilsudskį. Levicka tai buvo daktarė iš Druskininkų, jo tokia viena iš, na, ne žmonų, bet meilužių, taip galima pasakyti. Ir jis tiesiog vienas tik pasijautė silpnai Druskininkos ir tada atėjo tokia graži daktarytė labai, elegantiška. Ir jis ją įsimylėjo ir tada Druskininkus pasipylė visos investicijos, visi pinigai. Aišku, žmona anksčiau ir vėliau sužinojo šitą istoriją. Ji iš karto gana greitai mirė. Ir tiesą sakant, niekas iki šiol nežino visiškai, ar jinai buvo nunuodyta, ar priversta nusižudyti. Tragiška istorija ir jis, ko gero, labiausiai dėl jos pergyveno, tai atėjęs į laidotuvės, pasakė savo tyliai, bet ir draugams, kad girdėtų, kad man ir šito neleido. Bet mes vėl galim padėkoti, aš kaip grįžtu, tai Druskininkai tapo dėka Pilsudskio ir Levickos romano pagrindinių Lenkijos kurortų, tada priklausė Lenkiją. Regimantas Dima į literatūros pasaulį įžengė visai neseniai. Diplomuotas statybos ekonomistas ne vienus metus vadovavo verslo įmonėms ir žaidė regbį. O tai čia, jei jūs klausėt, ką aš žinau Kaune, tai man šitą vietą geriausiai žinoma, nes čia buvo Kauno regbio stadionas. Smagus atsinimai, stadionas buvo nelabai kokia gera danga, bet aš čia mačiau gal pirmasias masinės regbio žaidėjų muštynės, kai komanda prieš komandą ir net milicija nieko negalėdavo padaryti čia. Aš žaisdavau už inžineriją, Vilniaus buvo tokia, jie 1979 metų Lietuvos regbio čempionai buvo. O čia Tartų kavinė buvo, kiek aš pamenu. Mes čia valgydavom, arba alaus netgi kartais išgerdavom, dar atrodo. Regbis anksčiau būdavo žiauresnis, negu šiais laikais. Jau dabar bandoma kažkaip tvarkyti tą regbio agresyvumą, raminti žaidėjus ir yra taisyklės kitokios. Nu, vadinosi džentelmenų sportas, bet labai chuliganiškas buvo, toks galima pasakyti taip. Veidas, sakysi, mano, dabar atrodo, aš normalus, beveik normalus. Bet vienas iki ūsai, vat, turėjo ūsus, tai ūsai buvo taip, anukarinės veidas, visas pat taip buvo perkirstas. Ir atsimenu, kad pusę metų maitinausi tik tai sriuba, per šiaudelį galėjau tik tai valgyti. Labai geras sportas, nes yra... Nuima tą agresyvumo perteklių, kuris būna vyruose. Ir tu nusiramini ir tiesiog viską ten paliekia aikštelį ir toks ramus visas. Gali daryti viską, ką reikia kitą gyvenimą ir neturi jokios nesveikos agresijos perteklius. Regbio veteranas, rašytojas Regimantas Dima turi ir dar vieną talentą. Ir yra toks pasaulio viktorinų čempionatas, World Quiz Championship. Tai aš esu, 9 didmeistriai yra Lietuvoje, tai aš esu vienas iš jų. Tiesiog mes nesveikai viską žinome, mes iš kažkodėl tai.
tokia nesveika, aš nežinau, kur mano batai iš ryto, bet aš atsimenu, va, tokių nereikalingų faktų daug ką skaitęs. Nelaimė žmonai, bet man tai visai smagu taip gyventi. Pabaigai negirdėta istorija iš Pilsudskio gyvenimo. Rumunijos karalius buvo jaunas, turėjo sutikti Pilsudskį. Jis išsiaiškino, ar aukštos kilmės Pilsudskis. Ne, sakė, paprastas bajoras, jam patarėjo paaiškino. Tai gerai, aš jį sutiksiu su cigarete rankoje. Išėjusi, taip, cigarete rankoje, išdidžiai, kaip tikras Rumunijos karalius stovi laukia. Ir staiga vagono durys prasidaro, išeina Pilsudskis ir pasižiūri su savo tais ūsais. Kas čia jį sutinka. Ir tada Rumunijos karalius išmeta cigaretę ir atsistoja poza ramiai. Čia istorinis faktas ir tai parodo, aš dar kartą, kaip sakiau, tai kokią charizmą turėjo žmogus. Šiandien tiek. Tiesiog likite su 7 Kauno dienomis. Laidos naujienas sekite 7 Kauno dienų ir LRT Facebook paskyrose. Laidos įrašai LRT mediatekoje.